Mylimas tėvė, amžinoji motina, begalinė motina, visuminė gyvybė aš esu. Tau per gyvasis pamaldas, tavasis sūnus pateikė klausimą, koks turėtų būti mūsų pasaulis tavaja samprata, jeigu tavieji vaikai iš tikrųjų atrastų tave viduje. Kokį sumanėtų pasaulį, ekonominė prasme, politinė prasme, visuomeninė prasme. Aš esu pasirengęs tavo mokymą perteikti savo lūpomis, kad jį galėtų išgirsti ir kiti gyvose pamaldose, dalyvaujantys mano dvasiniai broliai ir sesės, gyvojoje, kurėjo vardo šventovėje, trojos trybės aš esu gyvojoje šventovėje. Čia Kaune, šiuo metu, 2022 metų, lapkričio 27-ąją. Mano mylimiausi vaikai, aš esu visuotinis tėvas, pirmasis šaltinis ir centras. Jūs jį žinote jau iš senų laikų, tačiau jūs turite dabartinį naują patyrimą, nes atradote mane savyje, jūs manęs nebijote, jūs mane mylite ir tą išreiškite virpesiais. Toji meilė, kurią aš teikiu kūrinijai, man jūsų širdį sugražina atgal, jau su jūsų patyrimu. Tai yra mano sumanimas, kad kiekvienas manasis sūnus ar dukra manąją meilę patirtų ir ją sugražintų taip pat jausdamas meilės galę. Šitoks gyvas judėjimas mano sumanytas kiekvienai planetai, per visą kūriniją, kadangi aš skleidžiu meilę, būdamas meilės šaltinis ir centras, tuomet ir manieji vaikai, nepriklausomai nuo dvasinio statuso, patirdami šitos virpesius, jie trokšta apkabinti mane. Jie mane garbina meilės gale. Jie patiria mane ir šituo patyrimu mėgaujasi. Todėl jūs, būdami toliausia nuo manęs, kuris esu kūrinijos viduryje, turite didžiausią paklaidą, mąstydami, kalbėdami apie mane ir tuo pačiu veikdami draugė su manimi. Neturėję iki šiol tokio patyrimo, kaip esu atrandamas aš jūsų viduje, ir tuo pačiu savo istorijoje patyrė daug įvairių pranašų mokymų ir tuo pačiu apreiškimų, jūs patyrėte ir netikėtų vingių, kurie taip pat nutolino kiekvieną iš jūsų, padarėsi tą vingį nuo manęs. Jums stigo dvasinių mokytojų, kokio buvo mano pasiusti sūnus, kad galėtumėte patirti, kokia yra nuostabi manoji jums sumanyta planeta. Kad galėtumėte patirti, koks yra nuostabus gyvenimas brolystėje, turint mane savo tėvą, o dabar jūs jau išplėtėte savo sampratą ir patyrimus ir motiną. Jūs nesate našlaičiai, jūs pirmieji patirėte šitame nuostabiame pasaulyje tą pilnateisį manosios dvasinės kūrinijos narystės pojūtį. Jūs nesate atstumtieji, jūs nesate užguitieji, jūs nesate raupsuotieji, bet mylimi manieji vaikai,
Jūs esate mano globoje. Ir per jūs aš siekiu savoje šviesą ir meilę paskleisti taip, kaip gali paskleisti manasis sūnus ar dukra, atradę mane ir remdamiesi į mane, kaip į savąjį tėvą, mylintį tėvą ir mylimą tėvą. To labiau atsidavus manajam vedimui iš vidaus. Jūsų vidinė būsena dabar trunkanti kol kas labai trumpa akimirka, bet ateis toji karta, kuri bus ženginti, remdamasi ir jūsų nueitų žingsnių, patyrimų, matydami jūsų gyvenimą, jie turės galimybę pasireikšti drąsiau, kadangi tų nušvitusių jūsų dėka bus daugiau, jums dabar reikia remtis tik tai į mane. Tačiau jūsų yra ir privilegija. Neturėdami atramos prieš jūs eisios kartos, jums nebėra jokių kitų turėklų, į kuriuos galėtumėte įsitverti, kada laiptai tampa statoki ir pakopų žingsnis aukštokas. Štai tas turėklas ir esu aš vienintelis. Jums nebereikia žvalgytis, ką darė prieš jūs ėjusios kartos, nes jūs esate dabar manieji vaikai, kurie įžengėte į tą, ką jūs vadinate gyvuoju keliu, į savo gyvenimą su manimi. Ir meilės gale, ir visumos gerovė. Todėl aš ir būdamas jūsų tėvas ir žvelgdamas į visumą, kaip į savo dvasinę kūrinyje, šeimą, kurioje veikla yra pripildyta įvairovės, net ir pačiuose tolimiausiuose pakraščiuose, kur yra mano vaikai turintis materialų apvalkalą, aš taikau tą patį dvasios metodą, nes jūs esate asmenybės, bendradarbiavimą brolystėje visumos gerovėj. Ir jūsų planeta, neturėdama jokios išimties, kad galėtų nukreipti evoliucinio vystimosi vektorių į bet kurią pusę, tik tai ne į mane, būtų pasmerkta milžiniškam šalčiai ir tamsiai nakčiai. Dabar jūs esate pasaulio šviesa, kuri nušvito iš vidaus, atradusi mane, gyvoji šviesa. Jūsų gyvenimas demonstruos ateities kartoms, kokie žingsniai turi būti, kada gyvenama kiekviena diena ant manojo pamato, ant manojo pagrindo. Ir atsirėmus į mane, jaučiant vedimą iš vidaus ir jam atsidavus. Todėl dabartinis jūsų gyvenimas, bet kurioje sferoje, toli nuo to, kas bus ateityje šitoje planetoje, kurioje įsiviešpataus manoji vaikų žmonija, kupina manosios meilės galios ir veiksme pulsuojanti brolyste, bendradarbiavimo išraiška, visumos gerovė. Jūsų visos politinės sienos bus ištirpusios mano meilės išraiškoje. Jūsų dabartiniai politiniai vadovai bus tautų vedliai. Jie puoselės kiekvienos tautos, kuri tuo metu bus šitame pasaulyje, kultūra,
Ir kas yra gražiausia toje tautoje? Kada atsiriamama į mane ir kūryboje, ir ekonomikoje, ir energijos valdyme, tarpusavio ryšiuose, visa tai pasireikš manaja meilės gale per kiekvieną mano sūnų ir dukrą. Jūsų ekonomika bus visiškai nepanašiai į dabartinę. Kadangi dabartiniai jūsų pramonės milžinai, kurie priklauso savanaudiškim mano vaikams, visiškai nusigrėžusiems nuo manęs ir kuriantiems pelną kaip tą vienintelį siekinį savo širdyje. Todėl jų troškimai niekada neįsipildys tokie, kokių jie norėtų. Dėl to tas nepasotinamas kąsnis niekada nebus jų materialia prasme įgyvendintas, kad galėtų jį apžioti. Godumas yra nepasotinamas ir tai yra milžiniška yda, kurią junta materialus protas. Todėl jūs sukuriate įvairių pseudo teorijų, kurios leidžia jums godumą užgošti įvairiais teiginiais, kad konkurencija gali ekonomiką vystyti pirmin. Tai yra griovimo ekonomika, kuri neturi jokių varžtų, neturi jokių apribojimų, jokių gairių suvaržančių save. Ta ekonomika yra chaoso ekonomika. Ji neturi krypties, jokio planavimo. Ji užgrobė teritorijas, užgrobė rinkas ir stipriausias visuomet nugali silpnesnį, jį sunaikindamas. Todėl aš nesumaniau ekonomikos, kuri klestinčioje planetoje būtų išreikšta manaja meilės gale ir kiekvieno laisva valia. Reiškia, jūs keisite visiškai savo gyvenseną. Dabar jums sunku suvokti, kad jūs patenkinsite daugybę savo ekonominių svertų, sumažinę savo apetitą materijai. Bet jūsų dvasia bus išsiplėtusi tiek, kad jūs kursite manosios energijos pagalbą įvairią energijos transformaciją materialia išraiška, kuri galėtų pasitarnauti jūsų kasdienėme gyvenime. Jums dabartinė pavergimo priemonė, kuri buvo panaudota kaip patogi priemonė vietoj barterio, finansinė, piniginė priemonė, neteks savosios jūs pavergiančios funkcijos. Jūs galėsite save aprūpinti, kada būsite patys tokio dvasinio statuso ir lygio, kad jums nekils abejonės, kaip galima transformuoti manąją energiją į savosios funkcijos patenkinimą, savosios funkcijos atlikimą savajame gyvenime, visumos gerovė. Kadangi jūsų dabartinis kūnas, materija, gyvena labai dažnai suvaržytomis sąlygomis, neturėdami dvasinių vedlių, jūs negalite ne tik projektuoti, bet net analizuoti šiandieninės visuomenės
klaidingų posūkių, vingių. Negalite numatyti tokios krypties, kuri būtų teisinga, nes būtų suteikta manosios dvasios pulsuojančios jūsų viduje amžinybė. Todėl jūs neturite idealo, kurio siektų žmonija. Jūs neturite idealo, kurio siektų nors viena tauta. Jūs neturite idealo ne vienoje dabartinė politinė išraiška šalyje. Jūs gyvenate gyvenimą be idealo. Reiškia, jūs neturite net ir materialaus siekio, nekalbant jau apie intelektualų siekį. Dabar jūsų protas kaip intelektas yra pajungtas tik tai pinigų uždarbiui. Papildyti, išplėsti, gausinti. Jūs neplanuojate bendro gyvenimo visuomenėje, tautoje, valstybėje, kontinente, planetoje, kūrinijoje, visatoje. Jūs nekuriate savo jo gyvenimo, bet greunate save iš vidaus, visą laiką jausdami nepaprastą nerimą ir niekada nejaučiate tokio pasitenkinimo, kurį aš teikiu jums ir kurį dabar tik tai lyštelite atsiveria man komunijos akimirką, garbindami mane. Man jūsų garbinimas reikalingas tik dėl to, kad jūs patirtumėte mano jums teikiamą palaimos nektarą, meilės gale, kada jūs apraminate save, jūs patiriate, kokia yra tikrovė jūsų viduje, bet dar nesuformuluota į idealą ir tuo pačiu neįprasminta jūsų gyvenime, kad galėtų atmerktos jūsų akis pamatyti to idealo išraišką materialė, tam tikra sukurta aplinka, sukurta jūsų dvasios asmenybės, pažadinta veikla, drauge su manimi, kaip bendra kūrėjų su jumis, visumos gerovė. Juk jūs puikiausia iš Urantijos knygos apreiškimo žinote, kad kiekvienas pasaulis artėjant į mano pusę link rojaus, savaja grožio išraiška yra vis gausesnis, keliantis susižavėjimą ir tuo pačiu funkcionaliai labiau sutelktas, kad gyvenimas būtų patogus ir švietimo išraiška teiktų jums didesnį požiūrį tiek į kūriniją, tiek į mane, tiek į save, tiek į betarpišką aplinką pasaulyje. Dėl to manieji pasauliai ir yra jūsų naujieji universitetai ir dabartinis jūsų pasaulis iš tikrųjų yra jūsų tyrinėjimų laboratorija. Joje jūs pradedate pradinį žingsnį, kur galite mėginti taikyti savasis idealo pamatų, formuojamas idėjas ir pabėginti jas realizuoti aplinkoje.
Kadangi jūs neturite kol kas patyrimo, natūralu, kad tos idėjos negali realizuotis savaime. Jūs neturite pasitikėjimo manimi ir savimi tokiu laipsniu, kad galėtumėte pasitelkti manosius vaikus, kurie yra jums teikiami į pagalbą, kaip apvaizdos kolektyvas, kad galėtumėte bendrai kurti aplinką visumos geroviai, pradėdami savo nedidelėme plote išreikšti savo polėkį dvasioje. Todėl jūs turite šitą dabartinę ekonominę tvarką keisti į jūsų platesnį intelektualų supratimą. Supratimas ateina iš manęs. Reiškia, jūs turite gilinti ryšį su manimi, kad gilėtų jūsų sampratos, kurios yra suteikiamos jūsų asmenybei. Tos sampratos yra gyvos ir jos realizuojamos. Bet, kaip aš jau prieš tai jums sakiau, energijos manipuliavimas įmanomas tik tada, kada jūs turite pasitikėjimą manimi ir savimi, besąlygiškai patvirtinama jūsų būsenos ir dvasinės pilnatvės, ne intelekto, bet gyvos asmenybės dvasinės pilnatvės, jūs tą turite užsitarnauti gyvenimu ir gyvenime. Juk Kristus irgi turėjo visos vietinės visatos valdymą manuoju vardu nuo pat pradinės akimirkos. Ir jis turėjo savaisiais padovanojimais užsitarnauti tą valdymo arba, kaip jūs dabar teisingai pastebite, vadovavimo savojai visatai statusą, garbę ir pilnatvę, kad valdytų vietinę visatą savojų vardu. Gavęs tokį sugebėjimą patyrimu, gavęs iš manęs ir tuo pačiu patvirtinimą, kad jis yra tinkamas nebe mane, nebe man atstovauti vietinėje visatoje, bet tarsi aš joje būčiau asmeniškai jam valdant savoju vardu. Štai dėl to jis yra, ką jūsų apreiškimas ir teigiantis. Jis yra Dievas savojoje visatoje. Todėl ir jūsų planetoje jūs turėsite nueiti tą patyrimų kelią, kada jūsų dvasinė asmenybės būsena bus pasiekusi tokį statusą savojų patyrimų gyvenant visumos geroviai. Tokį pasitikėjimo laipsnį, kad jūs galėsite transformuoti energiją į atitinkamą jums reikalingą visumos geroviai patenkinti net materialų objektą. Visiškai nepriklausomai nuo to objekto dydžio, funkcijos. Juk jūs esate jau dabar bendrakūrėjai su manimi. Tai jeigu man, net ir jūsų samprata, visagaliui, įmanoma viskas, tai tuo pačiu turėtų būti logiškai daroma išvada, kad prieis toje akimirka ir jums, kada viskas bus įmanoma.
atsirėmus į mane. Ir jums viskas bus taip, kaip ir Kristui. Tokia aplinka paklūstanti, nes tai išplauks iš jūsų dvasinio turinio vidaus, kuris yra sulietas su manuoju ir šeimininko sūnaus kūrėjo ir jo partnerės dvasiniu turiniu. Todėl ir jūs užsitarnausite tą teisę ir statusą transformuoti manąją energiją į materiją. Todėl ir ekonomika bus grindžiama ne tiek materialių darbų, tuo labiau monotoniškų ir alinančių ir daug valandų, kad tokia ekonomika yra nenaši, neproduktyvi ir kurianti tik tai grupeliai patenkinti gopšumo interesą, kurio negali jie patenkinti iki galo, pelną, nuskriaudžiant tuos, kurie tą pelną jam ir sukuria. Tokia ekonomika save žudanti, tarsi driežas valgytų savoje uodegą ir džiaugtųsi, kad jisai sotus, nesuvokdamat, kad jisai naikina save. Gyvendami su manimi, net ir materialia išraiška, jeigu jūs žvelgsite į praeitį, kada nebuvo piniginės sistemos, net nebuvo ir politinių sienų tarp valstybių, kadangi jos dar nebuvo pradėjusios egzistuoti. Pirmykštė bendruomenė buvo toji komuna, kur viskas buvo bendra, bet gamyba vyko primityviu metodu. Ir pasikeitimai vykdavo tik tai daiktų išraiška. Ir kuo gausėjo materialė aplinka, natūralu, tas pasikeitimas tapo daugiau suvaržantis negu padedantis, nes ir daiktai didėjo, kurios galėjo keistis į kitus daiktus. Tada piniginė sistema buvo patogi. Dabar jinai paverčia žmogų priklausomu nuo to, kuris turi tų pinigų arba kuris suteikia vietą, kad atlikdamas tam žmogui kažkokį veiksmą, tu gauni tą atlygį. Bet nuo to, kuris tau moka pinigus, tu esi visiškai priklausomas. Tu net savosios valios nebeturi, kad galėtum išreikšti savo mintis, savo nuostatas, jeigu tave kažkas neteisingai apmokestino arba tave nuskriaudė, tau nesumokėjo visų pinigų, tu negali prieš stipresnį, kuris tau sumoka pinigus, pasisakyti, nes tu neteksi tų pinigų, neteksi tos vietos. Tai nėra manoji ekonomika, tai nėra manoji sumanyta visuomenės gyvensena, gyvenant nuolatinėje įtampoje. Štai dėl to jūs ir turite gyvą į kelią, kad atsirėmę į mane, galėtumėte pirmiausia savo viduje projektuoti, kurkite idealą, svajokite, ko jūs norėtumėte, kad būtų jūsų aplinkoje, siekdami tos aplinkos draugė su manimi, šviesos, meilės gale, kad jūs patirtumėte, kokia yra brolystė, koks yra bendradarbiavimas tarpusavyje, kada galima valdyti manąją energiją ir savo
išmanosios energijos, susikurti tai, ko trokšta jūsų vidus, kad dar giliau galėtumėte patirti mane ir pasireikšti manojų atvaizdų, manosios meilės gale visumos geroviai. Visiškai jums dabar nesuvokiami teiginiai, kad jūs apribosite save, kad jūsų aplinka bus lygiai tokia pati, kupina meilės ir bendradarbiaujantis su jumis. Ir lygiai taip pat tos pačios manosios meilės gale ir tuo pačiu kurs jūsų labui, kaip ir jūs kūrėte jų labui. Atsiras ta visuomenė, kurioje nebereikės įstatymo suvaržymo. Bus manasis meilės įstatymas ir jūs viduje būsite manieji sūnus ir dukros, kuriame viešpataus meilės įstatymas gyvenimu. Tai yra laisvė jums. Ir šitoje laisvėje jūs turite save pačius labiausia suvaržytus manosius vaikus. Jūs nebegalėsite greuti aplinkos. Jūs nebegalėsite meluoti, apgaudinėti kitų, skaudinti kitų. Jūs būsite manieji vaikai, nebeturintys ydų. Gyvensite manosiamis amžinosiamis vertybėmis ir sieksite ekonominė prasme bendradarbiavimo brolystėje, visumos gerovėje. Bet toji ekonomika nenušvis savaime, neatsiras, juk žmonija nebus pabudusi iki tokio lygio, kadangi fizinis augimas vyksta palaipsniui, tai tie, kurie bus dar maži, jų abstraktus mąstymas nebus tokio lygio, kaip patyrusių manųjų sūnų ir dukrų. Todėl bus ir tokių, kurie galės padaryti klaidingų veiksmų, nukrypstant į tokias įdų pasireiškimo sferas. Bet tai yra augimo procesas. Jūs niekada nepasieksite aukštos moralios visuomenės draudžiančiais įstatymais, suvaržančiais žmogaus laisvą valią, bauginančiais bausmėmis. Tai yra laukinio kelias, praeities kelias. Jūs turite gyvąjį kelią, kuriame yra tik tai kūryba. Nes aš esu kūrybos šaltinis. Ir su manimi jūs kuriate pirmiausia save, kaip manuosius sūnus ir dukras. O brolystę kuriate tarpusavio veikimu. Ir tuo pačiu, papildydami savo energiją iš manęs. Todėl jums ir dabartinės maisto atsargos arba bado pasireiškimai kažkokiame kontinente bus tolimas praeities laukinių aidas. Jums niekada nekils ir minties, kad galima badauti, kai manoji energija yra jūsų viduje ir jūs jie būsite sotus. Jūsų gyvenimo aplinka bus visiškai kitos kokybės. Ji bus gyvybinga, pulsuojanti, drauge su manimi. Pulsuojanti, nes šitas mano pulsavimas bus net ir iš tos energinės planetos šildymo ir apšvietimo aplinkos. Net ir pasibaigus šitam šilumos ir šviesos šaltiniai, kurį jūs pavadinate Saulė, jūsų planeta bus žydinti be konkurencijos, brolystėje veikianti
žmonijos pasireiškimu, draugė su manimi, be politinių valstybių, be įvairių politinių struktūrų, partinė, partijų išraiškė. Nebeliks jokių siekių kurti gerbuvį tik tai atitinkamos grupės geroviai. Visa žmonija turės klestėjimą iš manęs ir atremta į mane. Todėl tautos ir turi galimybę išlikti kaip atskiri nacionaliniai vienetai, turintys savo vedlius, bet tie vedliai bus dvasiniai, puoselėjantys kultūrą ir vystydami kultūrą. Nebus taip, kad sustingdytumėte kultūrą ir joje atliktumėte ritualus. Net ir pati muzika keisis į tai, kas vis labiau artės prie morontinio lygio išraiškos. Kaip ir dabar jūsų filosofijoje trūksta morontinio motos pasireiškimo. O ateis toje akimirka, kada jūsų dvasiniai vedliai pateiks ir filosofinių apmąstymų, kokia yra visuomenė ir kokia yra idealo įgyvendinimo galimybė. Kuo ankstesnėm periodė. Todėl politika, ekonomika, visuomenės santykiai atremti į mane nebetenka tokių suvaržymų, kuriuos taiko kolektyvas. Yra vidinis manosios meilės pulsavimas, kuris suvaržo asmenybę, kad ji nustotų griauti ir vietoje šito kurtų drauge vis stipresnių impulsų, panaudodama manąją energiją ir bendradarbiavimą. Ir tas bendradarbiavimas yra gyvas. Jūs norėsite jį patirti, jūs norėsite bičiuliauti su savo šalia esančiais dvasiniais broliais ir sesėmis. Jūs norėsite bendrauti tarpusavyje ir šitas bendravimas pripildys jūs dar papildomai noro įgyvendinti dar vieną bendravime išreikštą idėją, mintį. Ir jūs pasisiūlysite patys kaip savanoriai prisijungti prie tos idėjos, kurią bendraudami tarpusavyje iš kurio nors dvasinio brolio ar sesės išgirdote. Atsiras dvasinė kibirkštis tarp jūsų, kuri sukurs artimą visuomeninę aplinką. Tiesiog manoji idėjų gausa sklidinai pripildys jūsų vidų. Asmenybės bus veikiančios ir trokš veikti visumos geroviai. Ir visa tai atsiskleis šeimose, mokyklose. Jūs turėsite mokyklas ne tokias, kuriuose yra daugiau kareivinių lygio. Tai bus daugiau šeimų pasireiškimo savo idėjų realizavimo aplinkoje. Tai, ką dabar jūs turite savojoje aplinkoje, tai yra lygiai tas pats, kaip galėtumėte pasakyti, prikurta daug įvairių gaminių, kada jūs nueinate į parduotuvę. Jų yra milžiniška gausa, bet savo širdžiai jūs negalite surasti net paprasto jums reikalingo daiktelio. Kad toji mažytė jums akimirka, suradus tą daiktą, kuris pamalonintų jūsų širdį, džiugintų visą laiką. Jūs tokio
daikto nematote, nors pilnai yra prekių. Ir taip masto atėjęs kiekvienas mano sūnus ar dukra. Toje gausoje yra pilka masė, nėra širdies, nėra manosios dvasinės kibirkšties, kūrybos pasireiškime. Dėl to toji gausa visiškai jums nereikalinga, nes ji nepakilėja jūsų dvasinio asmenybės polėkio. O tada, kam reikalinga tokia gamyba? Kam reikalingas lėšų švaistimas? Dėl to, kad vėl kažkas galėtų pasipelnyti. Ir taip kiekvienoje elementarioje sferoje. Jūs neturite ne vienos sferos, ne vienos šakos, pradedant švietimu, einant per mediciną, per bet kokią kultūros sferą. Neturite jokios sferos, kurioje pulsuotų manoji dvasia. Kad dvasia pakilėtų jūs. Dėl to jūs ir turite dabartinį apverktiną žmonijos statusą, padėtį, kad jūs nežinote, kaip gyventi, nežinote, kaip bendrauti, jau nekalbu apie tai, kaip bendradarbiauti tarpusavyje, visumos geroviai. Ne šitą dar nepatyrė nei vieną kartą. Todėl pirmiausia, jūs turite ruošti tokiam ateities žingsniui patys, jausdami kuriškesnį ir gilesnį savo gyvą ryšį su manimi. Ir tuomet jūs pradėsite kurti tai, ką aš jums sakiau dabar. Nors toji kūryba, tai bus tik tai jūsų viduje. Pradėsite kurti savyje. Kada jūs save pripildysite manimi iki visos pilnatvės tą akimirką, aš jūs nustebinsiu. Būkit tikri. Dvasinės transformacijos vyksta ir viduje kokybiniai šuoliai. Ačiū tau, mylimas tėvi. Manoji valia su vieta, su tavaja, su amžinosios motinos, begalinės motinos. Ir visuminės dievybės aš esu valia. Amen.